Taigi grįžtame į Vilniaus sportimo areną, dabar jau jį iš vidaus ir čia dar kartą galima priminti, kad matysime Vilniaus Riterius ir Panevėžį, tai yra pirmas turas, pirmos rungtynės abiem komandoms, Lielivelto tęsiasi Panevėžio komandos ataka į baudos aikštelės centrą, perdėmas, Sarpongas ir jos smūgis kairė koja, jie patinė artimą į vartų kampą atsisveikinta ir dabar prie vairo stojo jau strategijos iš Švedijos, dabar štai toks smūgis, dešinė koja, pabando smūgiuoti į vartus čia. Kampinis keliamas. Sugeba apsiginti Linas Klimavičius, o čia koks smūgis į vartus. Dabar galimybė Panevėžiui, tolimas smūgis į apatinį vartų kampą, pabando Lielivelto ir gynauja vidurio gynėjas ir pasižiūrėsime kaip jam seksis naujame klube, o čia Lielivelto baudos aikštelėje, tai yra grėsmė, perdavimas atgal ir nesėkmingas smūgis virš vartų, skrieja kamuolys savo karjerą. Širvys. Ir štai toks perdavimas, labai didelė grėsmė, atakos smaigalyje Nasko Milevo. Šitai turbūt ne, pakeltas nuo sarginių dėl kelelio, tai kad laiko dar reikės ir jam apšitai, dabar pavojingas momentas ir ar tik tikko buvo Riteriai. Reikėtų pabandyti smūgiuoti vartus. Ir jis tai ir daro, ir vartus prie kamuolys, taigi nepavyko pataikyti į vartų padėtis. Čia kartimas prie artimo virksto ir štai tokia grėsmė. Vėl pasikioja. Na, matas, jau kartu galite pabaisant įgauti šį būdą aikštelę. Pernas įspūdimo į virktų. Ir čia geras. Tikojo šio perdavimo. Čia Sarpongas aštrus perdavimas ir smūgis galvo virš Lielivelto. Perdavimas į kairę, bet jam. Lielivelto ir bando štai taip pat metėsi kamuolis. Pranskė, kad modis jau grįždamas į būdos aikštelę. Labai geras momentas. Lievičius prie kamulio, jis taip pat gali mušti, tai ir daro, ir labai pavojingai. Panašu, kad Riteriai tiesiog bando išsaugoti tą rezultatą. Dabar Dolžnikovas baudos aikštelėje ir čia norėjo perdavimo Paulauskas. Skrydžiasi Panevėžį gali debituoti kažkur, perdavimas ir vartininkas čia. Rafaelis Projeto kamuolį gaudo, taigi 0-0 be įvarčių Vydūnai, tavo mintys apie šias rungtynes. Manau, kad teisingas rezultatas, iš tikrųjų reikia pagirti komandas už tą entuziazmą, už tą norą, už kovą.